Nojus. Mano brolis, atvažiavom į Kauną pažiūrėti, tai kaip atrodo geriausia ever pamokų diena. Šiaip aš manau, kad mokytas turi būti asmenybė. Tu turi turėti ką duoti vaikui, kad... Ką tik buvo sugriautas mitas, kad geriausi mokytojai yra iš didžiųjų miestų, nes kad kiečiausią mokytojų apdovanojimą gavo mokytoja iš Rietavo, tokio nedidelio miestelio. O dabar ir gatas mūsų pirmąjį pamokai! Pinigų kazino, vadinasi, kažkas prieš tai juos turėjo uždirbti ir pralošti. Ir tikriausiai dažnai girdite ir šioje konferencijoje... Šioje pamokoje buvo kalbama apie finansų valdymą ir apie tai, kur dinksta valstybės pinigai. Tai antroji dalis man neįtin patiko, nes tai buvo susiję su politika, o apie finansų valdymą tai buvo labai įdomu. Ir man patiko viena idėja pasakyta, kad taupyti yra gerai, bet tik tuomet, kada taupai konkrečiam dalykui, konkrečiam tikslui, bet ne pas visus žmonės ir ne visada yra motivacijos susitaupyti pakankamai pinigų, todėl vieną pasiūlymą davė, kuris tikrai pasirodė man labai įdomus ir, manau, naudingas, tai susilažinti su draugu, kuris pirmas susitaupys konkrečiam dalykui, pavyzdžiui, bilietui į festivalį. Dabar vyksta fizikos pamoka ir rodo visokius bandymus ir truputėlį jie keistai angliškai šneka, todėl ne viską mes suprantam, ką jie nori pasakyti, kaip ten gaunas visas tas dalykas, ką jie padaro, bet tie patys eksperimentai tokia mind blow. Papasako apie tą agurką. Išvietė agurkas. Prijungia prie kažkų tokių trijų diglių tą agurką ir jis išviest pradėjo. 3, 2, 1. Aš apakęs, čia tokie eksperimentai geruliai. Man patinka, kaip žmonės vienoje arenos pusėje ir kitoje arenos pusėje susikalba šviesų signalais. Jie daro tos pačius virusus ir taip susikalba dviejose pusėse. Gali būti, kad ateities mokyklose vaikai kūrybiškumo mokysis kaip atskiros pamokos, nes pasak šios paskaitos pranešėjų, kūrybiškumas yra žmonijos ateitis, jeigu mes norime nenusileisti robotams ir kitoms technologijoms, kurias mes patys sukūrėme. Nustojama jas naudoti, nustojama jas tyrinėti tokiu būdu, kaip buvo iki šiol. Pavyzdžiui, jūs visi turbūt namie turite arba esate bent jau matę tokį dalyką kaip mikrobangų krosnelį. Pirmosios mobiliųjų aplikacijų parduotuvės išpopuliarėjusios dar iki Apple App Store ar Google Play atsiradimo, jos įkūrėja Ilja Laursa. Prie jų bus reikalingi buityje. Taigi, klausimas. Kokios profesijos mūsų ateity laukia? Atsakymas yra reikšmės. Beveik 80% profesijų, kurios mūsų laukia po 10-25 metų, šiandien yra nenuspėjęs. Jums to pakartoti tą patį, nes tai nutinka tik vieną kartą per milijoną atvejų. Na ir galų gale šis žmogus. Mes galime sakyti, pusėjom savo geriausią pamokų ever dieną, bet ji dar jokių būdų nesibaigia. Kai matot, Rolandas turi vėlgi dovanų iš Maksimos. Ji priejo šiandien prie manęs ir pasakė, kad pažino mane, tai va, gali palinkėti kam nors per blogą. Visiems sėkmės. Ačiū tau. Nebuvom griežti nacionalistai.
Kiek kalbų parašyta vasario 16-ai 24-ais metais? Kongresai. Kovo 11 dienos deklaracija Lietuvos Respublikos visiškos suverenumo dalykus. Paleisim šitą mes toliau keliauti. Kodėl buvo vienuolį kartų Lietuvos istorijoje, Lietuva tapo pasaulio istorijoje. Niekam nešaltų į galvą ieškoti europinių Lietuvos istorijos ištakų pagrindų. Niekas neiškotų Mindaugo ir nežinotume Liepos šeštosios. Netrukus atsisėtas turėsime dar vieną mūsų gerą draugišką pašnekovą apie robotus. Dabar turim mokytoją iš Indonezijos. More intelligent translation between languages. So now you have a Google Translate. You can translate from one language to other easily. This is it's too shy. But normally he suggests us to see a video. So let's see a video selected by now. But unfortunately, he is shy. So let's see the video. Oh, where is the video? Robotai darbo rinkoje yra nepalyginamai pranašesni už žmones, nes jie niekada nepavargsta, niekada neprašo atostogų, niekada neprašo pakelti atlyginimą ir gali dirbti tiesiog ištisą parą. Bet kartais pasitaiko netikslumų ir klaidų, nes robotai yra netobuli todėl, kadangi juos kūrė žmonės. Dabar jau paskutinė pamoka, muzika, ir jau jinai prasidėjo ir kol kas tai viskas labai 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 fainiai. Net gaila, kad pamokas baigėsi. Kaip iš jūsų iš esmės norėtumėt būti pasaulinės šlovės sulaukusios grupės narys ir uždirbti milijonus? Visi! Jebra, aš jūs labai respektinu ir labai džiaugiuosi, čia yra protingų žmonių. Nes visą kartą, aš pasakysiu jums sažiningai, aš visą laiką galvojau, kad scenoje nori būti tie žmonės, kurie daugelį atvejų nieko daugiau nesugeba. Ketvirtas epizodas, kuomet orkestras išnaudojamas ir jūs net spontaniškai arba intuityviai net nežinote, kad ten yra orkestras, jeigu galima ketvirtas epizodas. Taip ir kuriam muziką. Ir benį turim. Šiandien mes dovanojam krūvas balionų. Parsineškit namo juos, parsineškit namo gerą emociją. Čia buvo geriausia pamoka Eva and Eva. Štai ir baigėsi mūsų pamokų diena. Ar jau buvo geriausia pamokų diena tau? Of course. Man irgi. Man žiauriai patiko. Žiauriai viskas buvo fainai, tik tais gal vienintelis minusas, kad ne visiems žmonėm patiko, pavyzdžiui, už nugaros girdėjau, kaip kažkokias merginas kniaukė, kad čia tikėjos, kad bus įdomiau. Jo, man tas tai taip labai irgi taip ant širdies toksai. Nu, žmonės, nu, tipo. Bet šiaip viskas tikrai žiauriai liuks buvo, labai patiko. Ir va, iš pamokų išeinam mes su nuotaikam. Nu, ta prasme, tikrai yra apsimokėjo pakeisti įprastas pamokas iš šitas. Taip. 100%. Gerai, viskas. Tai tuom ir baigiam. Ateu!